Lietuvos krepšiniui 90. Lietuvos vaikinų jaunių iki 17 metų rinktinė sugrįžo iš Prancūzijos. Šioje šalyje mūsiškiai sužaidė dviejas kontrolinės rungtynes su pasaulio jaunių čempionatui, vyksiančiam Kaune, taip pat besirengiančią Prancūzijos rinktinę. Pirmą mačą lietuviai pralaimėjo 67-92, antrą 61-71. Pirmos rungtynės iš tikrųjų buvo sudėtingas, bet aš žiūriu iš vis ne rezultato, o praktiškai dabar dar žiūriu tą komandos mūsų lygį, tai galiu pasakyti tik tai tiek, kad susidūrėm su tikrai labai stipria komanda, kur, kaip jau daugelis žinot, vyrauja juododžiai, žaidėjai, paremti, visas žaidimas paremtas fizinė jėga tokia, kaip aš ir anksčiau minėjau, kaip mes esam silpnesni, tarkim, priekiniai linijoje, tai per pirmas rungtynės iš tikrųjų būtent tas ir išryškėjo, kad atkovoti kamuoliai, greitas puolimas, kurio mes nesugebėjom stabdyti ir to pasiekoje pirmas rungtynės pralaimėjom dideliu skirtumu. Na, antrose rungtynės iš tikrųjų padarėm su treneriais šiokias tokias korekcijas. Tiek gynyboje, tiek puolime, sakyčiau, ir rezultatas teko, aišku, pralaimėti, bet rezultatas jau buvo, kaip pasakyti, toks darbinis, sakykime taip. Lietuvos rinktinėje šiuo metu yra 13 kandidatų. Dėl galutinio 12-ko treneriai žada apsispręsti pasaulio čempionato išvakarėse, birželio 27 arba 28 dieną. Na taip, pagrindas kaip ir, vadinkim, tai tempiantys žaidėjai jau kaip ir yra išryškėjo. Dar turim 13 žmonių, kuriuos laikysim iki pat čempionato pradžios. Ar ten įvykus traumai kažkokie, ar dar kažką, kad turėtumėm kuo pakeisti. Tai dabar liko savaitė, kažkoks nerimas didelis prieš tą čempionatą, ar galbūt jau užtikrinti žengti? Iš tikrųjų nerimo kaip ir nėra, tik tai, kaip pasakyti, sudėti reikia pagrindinius akcentus ir iš tikrųjų noris gal ko gero greičiau ir pačiam pradėti, nes jau tas pasiruošimas šiek tiek toks, kaip pasakyti, jau vis tiek jau sportuojam beveik mėnesį, tai noris iš tikrųjų pradėti greičiau ir pasižiūrėti, ko esam verti. Pasaulio jaunių čempionatas Kauno Žalgirio arenoje prasidės birželio 29 dieną. Pirmasis rungtynes Lietuvos rinktinė žais su bendraamžiais iš Kanados. Vėliau mūsiškiai išbandys jėgas su Korėjos, Ispanijos, Kroatijos ir Argentinos komandomis. Kitoje grupėje grumsis pasaulio čempionų titulą ginantys amerikiečiai, australai, kinai, čekai, prancūzai ir egiptiečiai. Lietuvos krepšiniui 90.